Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė, ar jisai dar grįš į mano gyvenimą. Paklausim kortų, kiek bus variantų. Tiesa, kas norit su manim susisiekti asmeniškai, kontaktus visada rasite po video. Ten yra mano elektroninis paštas, Instagram ir Facebook. Vietų turiu visada po 2, kartais po 3 savaičių. Taigi grįžtam prie video esmės, ar jisai dar grįš į jūsų gyvenimą. Kiek variantų? O, karalius, ugninis, seksualus, aistringas, ugningas. Daugiausia situacijų bus, kad jisai grįš vienokiu ar kitokiu būdu, nes jau iš karto paklausus dėl variantų krenta vyriškis. Ugninis vyriškis, kuris, kaip sakiau, iš pat pradžių yra seksualus ir labiausiai tikėtina, kad vyriškis grįš tiesiog jūsų pasiilgęs. Taigi, aš manau, pati dabar variantus nustatysiu, tai bus 8 variantai. Rinkitės nuo 1 iki 8, ar jis grįš dar į jūsų gyvenimą. Žinoma, užmanykite vyruką, apie kurį norėtumėte sužinoti, savo kažkokį tai buvusįjį. O gal ne vieną turite tokį buvusį ir svarstote, o gal grįž tas, o gal grįž anas, pasirodys, nepasirodys, parašys, neparašys, atvyks, neatvyks. Taigi, užmanykite nuo 1 iki 8, ar jis dar grįž, ar jis dar pasirodys mano gyvenime. Žiūrėkite, vėl nori atsiversti kortos ir vėl kas atsivertė? Imperatorius, vyrų vyras. Netgi sutuoktiniai, kai kam gali grįžti atgal į jūsų gyvenimą. Vėl atsivertė vyriškis. Daugumai grįž, beveik visiems grįž, aš jau matau. Dabar dar paprašykim kortų, kad jos gal parodytų dar prie kokių aplinkybių tas grįžimas bus. Gal dar aiškiau būtų. Taigi, 8 variantai. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas, antra eilė, penktas, šeštas, septintas ir aštuntas. Jeigu prireiks, dėsim papildomų kortų. Ir kam reikia dar pagalvoti, susikaupti, kurį kam variantą renkate, spauskite pauzę. Aš pradedu nuo pirmojo varianto. Ar jisai grįž dar į jūsų gyvenimą? Žinoma, grįž ir dar kaip. Džiaugsmingas, patenkintas ir dar džiaugsis, kad jūs jį priėmėte. Ir kažko pažadės, ir gal į kokią kelionę važiuosite, ir kažkur jūs pakvies. Ir čia šiaip kartais dar netgi korta kažkokia labai šventinė būna. Tai gali būti kažkokia šventė. Gal su žodėtuvės ar net vestuvės jų dviejų. Gal. Aš čia tik sakau, kad kai kam netgi taip bus. Taip žinoma grįš. Ir labai būsite vėl laimingi. Ir jis bus laimingas, kad jūs jį vėl priėmėte. Supraskit, aš nežiūriu toliau, koks bus jūsų gyvenimas po to, kai jisai grįš. Mes šiandien žiūrime tik, ar grįš. Arba kaip jis grįš, kokiu būdu, ar pasirodys, ar apsireikš dar jūsų gyvenime. Va tik šitiek žiūrim. O kaip jau toliau seksis, žiūrėsim kitas prognozes. Antrasis variantas, ar jisai grįš dar į jūsų gyvenimą? Žinoma, šansas, jisai ieškos šansų vėl sugrįžti. Tai bus jums ir jums kaip šansas, ir jam kaip šansas vėl pamėginti būti kartu,
Vėl pamėginti kažką sukurti ir beje šitoj kortoj taip pat kaip ir pirmoji šventė ir kartais vestuvės rodomos, čia kartais būna rodoma dovana arba net sužadėtuvių žiedas. Taigi grįž moteris mergaitės vienai par kitaip, jisai pasirodys su kažkokia tai dovanėle pasiūlymu kaip šansu. Jūs matyt jam suteiksite vėl šansą. Kas pasirinko trečiąjį variantą? Ar jisai grįš į jūsų gyvenimą? Ar tai jūs turėsit pakovoti, ar tai jis turės pakovoti, bet čia yra kova, konkurencinė kova. Čia kažkaip tai per kovą ir per konfliktą jisai norės sugrįžti. Gal jūs prieš jam sugrįžtant norėsit išsiaiškinti, o gal jis grįš pakonfliktuoti. Žodžiu, bet kokiu atveju korta rodo, kad kažkas tai vyks. Kažkas tai vyks. Čia vat mato toks džiaugsmingi, tokie džiaugsmingi sugrįžimai. O čia, žinot, konfliktiškas tas sugrįžimas. Gal jūs pirmą jam išvardinsite visas nuoskaudas, visus ultimatumus pareikšite, visas teisiklės. Žodžiu, turėsit dar smarkiai, smarkiai išsiaiškinti, kas, kaip ir kodėl buvo, kodėl tai padarėjai vienaip ar kitaip. Ir tik tada nuspręsti, ar jūs toliau mėginsit būti kartu. Bet kad jis jūsų gyvenime pasirodys, tai garantuotai tik tiek, kad bus mažų mažiausia bus diskusija. Nebus taip, kad grįžo, apsikabinot ir toliau ir laimingai gyvenot. Labai aršiai diskutuosit, ar net barsitės, aiškinsitės, ten atsiprašinėsit, įrodinėsit, prikaišėsit, priminsit. Žodžiu, aiškinsitės santykius. Vadinasi, grįš, nes kam tada kitas tikslas, kam tos santykius aiškintis. Vadinasi, grįš ir aiškinsitės, mėginsite tartis net pakeltais tonais. Tai taip, taip grįž, bet būkit pasiruošę, sakau, vieni į konfliktą eit, kiti į aršią diskusiją. Bet grįž, tad sakymas vis dėlto taip. Kas pasirinkote ketvirtąjį variantą? Ar jisai grįž į jūsų gyvenimą? Na, ką aš sakiau. Imperatorius, kuris netyčia buvo atsivertęs, atsidaręs. Taip, grįž. Žinoma, grįž. Jo lab ypatingai, jeigu jūs jau turėjote kartu vaikų, jeigu jisai jau buvo jūsų vyru, jeigu, sakau, yra bendri vaikai, šeima buvo, kartu jau mėginot gyventi, taip, taip grįš. Ir tai bus jo sprendimas, tai bus jo sprendimas. Ir gali būti netgi labai toliau laiminga, jų, va, jisai bus permastęs kažką. Gali toliau sėkmingiau ir laimingiau viskas būti negu iki tol. Tai va, jis pareis jau gavęs kažkokią tai pamoką. Taip, grįš. Aš čia nežiūriu kada. Nežiūriu, kaip sakiau, kaip bus po to, kai grįš. Bet anksčiau ar vėliau taip pasirodys jūsų gyvenime ir grįš. Taigi viršutiniai visi keturi variantai, kad grįž, žiūrim apatinį eilę ir kas pasirinkote penktąjį variantą. Ar jisai grįž? Žiūrėkit, jeigu jūs priklausote vandens stichijai arba esate gimusi rudenį, tai čia esate jūs ir matyti nuo jūsų priklausys, ar jisai grįš, jūs priimsit, nepriimsit jį ir taip toliau. Toliau tai gali priklausyti nuo tokios moters, apie kurią aš ką tik kalbėjau, kokia čia gali būti korta. Gal tai jos sesuo, mama, teta, močiutė, nežinau, gal įtaką daro. O gal kokia meilužė jūsų konkurentė? O gal kai kam žmona ir jūs dabar žiūrinčioje esat meilužė ir galvojat, kada paliks žmoną. Tai va, čia dar įtaka bus, įtaka tokios moters bus. Ir nuo tos moters priklausys, nuo tos moters elgesio, ar jis pas jūs grįš.
Pirmiausia, gali dar ta moteriškė apsireikšti. Suprantate? Kokia nors nauja mylimoji, ar kokia nors giminaitė, kaip kuriais atvejais. Net ne jis gali apsireikšti. Gali netgi būti toks atvejis, kad su gerom nuotaikom gali apsireikšti. Pavyzdžiui, jo mama, sesuo ar giminaitė gali paskambinti, ateiti ir sakyti, mieloji, jisai pats nedrįsta, jis nori pas tave grįžti, kaip tu manai, gal duok jam šansą, gal suteik. At, suprantat, per kažkokią tai moterį spręsis šita grįžimo arba negrįžimo situacija, arba per jūs pačią, jeigu čia esate jūs, arba per kitą moterį, arba nuo kitos moters priklausys situacija. Va taip yra su penktu variantu. Aš čia galiu dar padėti papildomų kortų. Gal dar ką nors kortos atskleistų, pažiūrėkime, ar jisai grįš. Žiūrėkit, ypatingai, jei tai yra jūsų koks nors, jo darbovietė netoli, gal dirbat kartu, gal darbinis romanas, gal būtas bendras, gal finansai bendri, gal dar kažkas. Tai korta pozityvi. Gali grįžti kažko paremontuoti, pasiimti daiktų dar kažko tai. Galbūt čia jūs būsite gudri ir pasakysite, mielasis, be tavęs negaliu išsiversti, užeik pas mane, padėk ten kažkas, nežinau, kol nenusitrenkiau rozetę, ten kledaruoja laidai, kažkas yra, padėk, paremontuok, užeik, tik tiek ten noriu. Nu, gal jūs čia sužaisite, nes čia yra dar ir remonto vidaus apdailos darbų korta, bendra mokslių seminarų, netikėtų kažkur susitikimų korta, kaip pagalbos teikimo, kaip sakiau. Na va, tai jisai, žinot, įdomiais keliais, netiesiogiai grįž, per apsimes, arba jūs jį taip įviliosit apsimesdama, prašydama pagalbos. Arba jūs per kažkokią tai draugę moterį kažkaip, arba jisai per kažkokią moterį mėgins vėl prie jūsų priartėti. Ar tai apsimesdamas, kad jums ten nori kažką pasiimti, padaryti, užeiti. Kažkas tai tokio netiesioginio bus. Kažkas vyks. Bet taip, abi kortos yra iš principo pozityvios, taip. Yra šansas, kad jisai grįž per kažkokius, jisai tiesiogiai nedrįs jums sakyti, kad aš noriu grįžti. Na taip čia yra. Žiūrim šeštąjį variantą. Ar jisai vėl pasirodys jūsų gyvenime ir dar kaip, ir dar kaip, ir greičiau negu jūs tikitės. Angelas trimituoja, jūs gausit žinią apie jį, jūs gausit žinią nuo jo. Jis kažką parašys, pasakys, pasveikins, paskelbs, atsiūs, pakvies ir taip toliau. Kažkas tai tokio bus. Čia yra vertybių pervertinimo korta ir prisikelimo korta. Prisikels jūsų santykiai vėl iš naujo. Net jeigu buvo teisminiai procesai, vėl gali prisikelti. Santykiai gali prisikelti. 4, 5, 6, 7 variantas. Kas pasirinkote 7 variantą? Ar jisai grįš į jūsų gyvenimą? Jisai grįš, bet žinot, su savo kažkokiam tai sąlygom. Gal čia yra momentas, kad jūs labai norite, kad jisai grįžtų. Ir jūs nuolaidas jam darysite. To aš čia pažiūrėsiu, su kokiais čia jisai ultimatumais ir su savo, reiškia, be nuolaidų jis nori grįžti. Štai ir jis išlindo, vis dėl to grįž. Aš čia dar įtarimą turėjau, gal jisai čia taip, žinot, ultimatumą paskelbs ir negrįž, bet jisai norės grįžti su buvusiam savo teisėm, kaip čia jums pasakyti, kad jūs jam nepriekaištausit, kad jūs nesipyksit, kad jūs darysit tą, tą ir aną. Žodžiu, toks man jausmas susidaro, kad jisai grįž, tačiau ne jūs skelbsite jam kažkokius tai punktus, reikalavimus. Bet jisai, toks jausmas, kad jisai jūs prisileis, ne jūs jį, o jisai jūs. Bet taip,
taip yra šansas, kad jisai grįž. Nesvarbu, žinoma, kitą kartą žmogui nesvarbu, kokiais būdais, svarbu, kad vėl būtumėm kartu. Žiūriu paskutinį variantą, ar jis vėl pasirodys jūsų gyvenime, ar jis vėl grįž pas jūs, ar vėl gali būti kartu. Per maginius dalykus galite pritraukti, prisišaukti, per meilės ritualus suaktyvinti santykius meilę ir pasiilgimą. Bet taip ir labiausia, jeigu tai atmetus magiją, tai bus jos sprendimas. Jos sprendimas, tik turėkit omeny, magas jisai truputėlį, taip žinot, jūs apžais, mėgins šiek tiek pasirodyti puikesniu negu yra. Jis gali sakyti, mieloji, aš pasikeičiau, aš anksčiau elgiausi taip, dabar taip nebebus. Niekada. Aš dabar būsiu pats šauniausias, nuostabiausias ir taip toliau. Jeigu jisai ten vartoja alkoholį, sakys, viskas dėl tavęs mečiau. Jeigu jisai ten vėl kažko nedarė, sakys, taip, aš dabar darysiu viską, ką tu nori. Tik čia turėkit omeny, bus mažumėlė tokia kaip apgaulė. Taip visiškai nebus taip, kaip jisai čia grįždamas jums vėl prisižadės. Bet taip, va, priklausys nuo jo, jis toks šarmingas, vėl jūs patrauks, va, ta, ana, gėlių atneš, dar kažką pažadės, pasišvaistys pažadais. Na va, ir jūs vėl galite būti kartu. Aš jį sakiau, nebereikalo pradžioje vyriškiai iššoko, kad yra šansai, kad jie grįž, tačiau visi tokiom skirtingom sąlygom, su skirtingom potekstėm, norais, situacijom, vieni matot su skandalais grįž, kiti su savo norais grįž, kiti tiesiog kaip prisikelimas bus, kiti aplinkiniais keliais. Visai, visokių situacijų yra, tačiau visur paliekami šansai, kortos mato, kad taip yra grįžimo momentai, tik tiek, kad kortos nerodo kada. Gal tai po savaitės būti, tai gali ir po kelių metų būti, tačiau ta diena, ta valanda ir minutė ateis. Todėl baigiant aš jūs visas apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.